Sveiki atvykę į trečią savaitę. Taupimo iššūkis. Praturtėjom per mėnesį. Idėja labai paprasta. Bandom išsiugdyti įpročius per 4 savaites. Tiesiog paprasčiausiai nuo balandžio pirmos, jeigu žiūrėsite šitą video vėliau, nuo bet kurios dienos, kurią išsirinksite, su paprastais įpročiais per 1 savaitę, per 2, per 3 ir per 4. Tai 1 savaitę išmokom kategorizuoti išlaidas. Išmokom daug skirtingų dalykų su paprasčiausiais triukais, į ką reikėtų atsižvelgti, kaip prenumeratos, kaip būtinos išlaidos, procentas jų. Ir vėl, jeigu nematėte tų video, tai aprašyme yra visa informacija, kaip galite pradėti nuo 1 savaitės, paskatinčiau prisijungti tenais. Bet paraleliai 2 savaitėje prijungiame draugų. Šią savaitę pasižiūrėsime, kaip jiems seksis. Pakalbėsime jau apie ilgalaikį taupimą, užkabinsime ir 5% taisyklę, užkabinsime ir sudėtinės palūkanas, užkabinsime ir daug įvairiausių galimybių. Taupyti ilgesniam laikotarpiui ir ką tai reiškia mūsų finansiniai situacijai. Taip pat aptarsim didžiasias klaidas, nes 3 savaitė dažniausiai būna tas motivacijos duobė, kur atrodo, nu, vėl dar vis tą patį darau. Šiaip ar taip norėsiu parodyti, į ką atsižvelgti į pagrindinius kabliukus ir ką galite padaryti iš savo pusės, kad dar vis tęstumėte šitą iššūkį stipriai ir kad po šių 4 savaičių pasikeistų jūsų gyvenimo kokybė iš finansinės pusės į gerąją. Pirmiausia, mes norime peržvelgti situaciją. Dabar didžioji dalis žmonių susimauna šitoje vietoje, nes argumentas labai paprastas. Jie sukuria planą, bet jie niekada netikrina, kaip jis praėjo. Tai čia paprasta klaida. Mėnesio pradžioje aš nusprendžiau, kad darysiu ten XYZ. Mėnesio gale aš neperžvelgiu, ar man pavyko ar nepavyko, tiesiog judu su sekančio mėnesio idėja, kad galbūt kitą mėnesį bus geriau. Tai jeigu jūs neperžvelgėt situacijos, standartiškai šita vieta tikrai duos tam tikrų iššūkių. Tai ką mes turėtume turėti savo sąskaitoje. Jeigu mes sakėm, kad tas 1,250 yra mūsų tikslas, mūsų dabartinis atlyginimas, tai mes sakėm 4 eurai per mėnesį, per dieną ir dar plus 40 eurų per savaitę nuo antros. Tai nuo 2 savaitės pradedam. Nes paskaičiavom, kad nuo mūsų dabartinės situacijos matėm, kur galėjome truputį daugiau pataupyti. Jeigu nežinote apie ką, aš sugrįžčiau į 2 epizodą, nes tenais aptarėme truputį iš... pirmam epizode ir 2 epizode aptarėm šitą vietą truputį išsamiau. Tai week 1 turėjo būti 28 eurai. Tuomet week 2 turėjo būti 40 plus 28 eurai. Week 3 tikslas, kol kas aišku dar nežinome, bet bus planas, kad 40, kuriuos mes pervedam per 15 dieną, tiesiog iš karto momentaliai į tą sąskaitą, plus 28, kas yra 4 per dieną. Jeigu šitas planas dar vis keliauja teisinga linkme, mes turėtume užbaigti mėnesį labai sveikai su, grįžtam truputį atgal, net 232 eurais sąskaitoje. Gerai, kas toliau? Einam kavos. Reikia pabendrauti su draugais, kaip jiems sekasi. Reikia paklausti, kaip jiems sekėsi 1 savaitę. Kokių iššūkių turėjo, kokių problemų turėjo, kas pavyko, kas nepavyko, į ką galbūt reikėtų atsižvelgti. Tai dabar jūs esate savaitę priekyje nuo jūsų draugų situacijos ar nuo jūsų pažįstamų situacijos. Padėkite, pagelbėkite, atsakykite tam tikrus klausimus, galbūt padiskutuokite tam tikrais klausimais, galbūt gausite įžvalgų, apie kurias nepagalvojate. Kaip minėjau, kartu mokomės daug greičiau ir mes naikinam tą idėją, kad tabu yra kalbėti apie pinigus. Apie pinigus turėtume kalbėti visi, tai turėtų būti paprasta finansinė higiena, ką mokame ir darome visi, ir mes šiame kanale ir skleidžiame edukaciją būtent į tą prizmę. Noriu pagelbėti žmonėms mokėti valdyti savo finansus ir aš labai norėčiau, kad jūs sugebėtumėte padėti savo aplinkiniams. Tai reiškia, ne tik jūsų situacija bus gera ateityje, bet ir jūsų aplinkinė. Žmonės, kurie jums rūpi, irgi geriau gyvens. Ar ne geras pasirinkimas? Ir vienas iš dalykų, kas vyksta labai gerai, kai mes mokomės kartu su kitais, tai yra mokomės iš klaidų. Tai priminimas. Mokomės iš klaidų, naikinam tabu ir skatinam pradėti. Nes ant tiek geriau jausimės finansiškai ir fiziškai ir dvasiškai ir psichologiškai ir visai kitaip, vien galėdami teisingai valdyti finansus. Čia pabandykit, pamatysit patys. Gerai, šitą padarius, sekančios savaitės edukacija yra pagrindė išskirstyta į kelis efektus. Tai pradėkime nuo sudėtinių palūkanų. Sudėtinės palūkanos yra galimybė uždirbti pinigus ant viršaus jūsų jau uždirbtų pinigų. Tai reiškia, kad
Jūs žiūrite į eurą nebe kaip į laisvalaikio kuponą, kad aš gavau eurą ir aš einu jį ištaškyti, bet aš gavau eurą ir jeigu aš jį teisingai darbinsiu, jam nereikės motivacijos, jam nereikės kažkokių ten papildomų paslaugų, jam nereikės kažkokių atostogų, jis tiesiog efektyviai dirbs ir uždirbinės mums pinigus, tai atves mums dar daugiau eurų ir tie eurai irgi gali dirbti mums. Gerai, paimkim pavyzdį, kad jūs turite 1000 eurų. Sakykime, jūs galite uždirbti milžiniškas palūkanas, kas yra net 50%. Labai abejotina, kad rinkose tai galite uždirbti, bet tiesiog sudėtinių palūkanų paaiškinimą. Dabar idėja yra, kad jūsų 1000 po pirmų metų uždirbo papildomus 500 palūkanų. Nu, paaiškinkim, kad palūkanos bus kokios, nežinau, žalios. Dabar, kur atsiranda magija? Tai jeigu mes net nededam daugiau pinigų, bet mes tiesiog paliekam investicijose tą pačią pinigų sumą ir sako, mes uždirbom tą patį 50% dar ir sekančiais metais. Tai dabar mūsų investicijose dirba nuo pirmo tūkstančio, tas pirmas tūkstantis, kuris dar vis lieka toks pats kaip ir buvo, atsirado tas pats 500 eurų, kuris atkeliavo jau nuo buvusio, tai reiškia, čia yra tas žalias, kuris buvo nuo praeitų. Ir dabar mes turime papildomą 500, kurį uždirbo šitas 1000 jau į trečius metus keliaujant. Mes kalbam, kad čionais yra, sakykime, kita spalva, 500 eurų. Ir mes tuo pačiu turime dar mažiuką, 250 eurų, kurį uždirbo šitas 500 eurų. Ką tai mums reiškia? Tai reiškia, pinigai, kuriuos uždirbome, tai reiškia tas 500-ukas, sekančiais metais keliavo dirbti ir uždirbo dar 250. Tai reiškia, šitas 250 yra mūsų palūkanų palūkanos. Tai mes atgavome gražą, mes ją palikome dirbti ir tai yra pinigai, kurių mes net mes neįdėjome į investicijas, bet tai yra investicijose uždirbti pinigai, uždirbo mums dar papildomą pelną. Tai sudėtinių palūkanų efektas vėl, 50% yra milžiniška ta suma, bet šokam truputį ekraną, parodysiu, ką reikėtų žinoti ir ką reikėtų išsigryninti šitoje vietoje. Tai nukeliaukim į Compound Interest Calculator, labai paprastas pasirinkimas, ir sakykime, mes turime 10 tūkstančių, ir sakykime, mes turim tą 10% gražą, ir paimkime ilgą laikotarpį, 30 metų pavyzdžiui. Ir tarkime, mes dar atsididinėjom po tą patį 100. Calculate. Dabar, jeigu mes paimsime grafiką, tai mėlyna spalva, ta pati pradinė tamsiai, yra tas, ką jūs įdėjote pačioje pradžioje. Šviesiai mėlyna yra tas papildomas 100, kurį pasistovė įdėjote. Oranžinė yra sudėtinių palūkanų efektas. Tai čia tas, šitame pavyzdėje, aišku, 50%, bet šitame pavyzdėje tai yra tas 10% graža, kuri pastoviai kompaundina. Tai reiškia, vis uždirbinėja ir uždirbinėja. Tai čia tai pasimato per ilgesnį laikotarpį kaip vienas efektyvesnių pasirinkimų. Dabar, jeigu aš argumentuoju, kad jūs taupote, o ne investuojate, aš sakysiu, kad jūs galite uždirbti, nu tai dabar vat, paimkime tą pačią D sąskaitos efektą, kas yra 5,31% yearly ta graža, ir tarkime, jūs įdėjote tą patį, nu, kas dabar per mėnesį gaunasi, 232 eurai, ir jūs atsididinėjat per mėnesį tuos pačius 232. Taip, tarkim, pradėjote nuo nulio. Paimkime mūsų tą skaičiavimą ir palikote 30 metų. Nėra milžiniški rezultatai, nes graža gerokai mažesnė, bet jūsų įdėta suma yra 83 tūkstančiai, ką jūs investavote. Jūsų interest, tai ką jūs uždirbote, yra 121 tūkstantis. Tai pagalvokite taip, kad jūs uždirbote daugiau, negu jūs įdėjote per tą laikotarpį tiesiog su labai lyginamai minimalia graža, su 5% graža. Tai tiesiog įdėjote 83, išsiimtumėte 204. Ir čia pagrindinis argumentas yra, kad paskutiniai metai yra svarbiausi. Tai paimkim tą pačią lentelę, tarkime, ir keliaukim į pačią pabaigą. Tai žiūrėkit, skirtumas tarp 29 ir 30 metų yra nuo 110 iki 121. 11 tūkstančių. Tai jūs per mėnesį beveik uždirbote apie 8, apie 900 vien todėl, kad ilgą laikotarpį turėjote. Čia argumentas bus labai paprastas. Arba jūs turėsite pačioje pradžioje didesnį kapitalą, arba jūs turėsite labai ilgą laikotarpį. Vienas iš tų duos jums didžiausią gražą per sudėtinės palūkanas. Paraleliai, jeigu nežinote, apie kokias aš čia D sąskaitas kalbu, tai Freedom 24, mūsų sponsorius jau 2,5 metų galbūt, duoda tokį pasirinkimą tiesiog už pinigų laikymą, kaip matot, 5,31 JAV doleriais, 3,89 eurais.
Paprastas pavyzdys, atsidarom sąskaitą pas mane apie 15 tūkstančių, čia galite matyti sumas ir sandoriuose tiesiog kiekvieną dieną kapsi grąža atgal į sąskaitą. Tai jeigu norit, nukeliaukite į nuorodą aprašymę, spaudžiate ant pirmo pasirinkimo, atsidarot sąskaitą per 10 minučių ir turite pasirinkimą investuoti, efektyviai taupyti ir visa kita. Tai ką čia mes galime išmokti? Čia mes galime išmokti, kad jeigu mes norime, sakykime, ilgesnio laikotarpio taupyklių, tai jeigu tai tas horizontas, tas žmogeliukas, kuris dabar sako, aš pradėjau taupyti, mato, kad tas laikotarpis yra, sakykime, nežinau, 5 metai, 10 metų ir daugiau, iki ten kokios nors, sakykime, paimkime, kad čianais yra tikslas. Tai aš argumentuočiau, kad jūs turėtumėte tikrai efektyviai taupyti ir galbūt netgi dalį pinigų investuoti. Bet vėl, pradedam nuo fiksuotos grąžos, kad pamatytume, kad pinigai iš tiesų dirba mums, kad jie iš tiesų uždirba pinigus, grįžta atgal kapsiukai, matom, kad tas mašina įsiveiginėja vis labiau ir labiau, ir tada laikui bėgant mes atsidedam vis didesnės ir didesnės sumas. Gerai, aptarkim failus. Dabar vienas dažniausių efektų yra, kad mes vieną dieną praleidžiame. Tai reiškia, kad netyčia kažkas įvyko gyvenime, tiesiog netyčia praleidome vieną dieną ir iš karto sakome, visa tai yra nesąmonė, metu lauk ir viskas. Tai priminsiu, kad viena diena nieko nereiškia, dažniausiai su visais įpročiais neleiskit turėti 2 dienų iš eilės, kurios būtų failas. Tai reiškia, jeigu vieną dieną nepavyko kažkas, viskas gerai, braukiam ją lauk, taip sakant, būna gyvenime įvyksta visokių nesąmonių, sekančią dieną grįžtam prie įpročių. Reiškia, ilguoju laikotarpiu su visais įpročiais ir su visais jų statymais, jeigu mes 2 dienų iš eilės nepraleidžiam, šitoje vietoje lyginamai ramiai jaučiamės ir judam toliau į mūsų procesą. Vėl nedarom, kad tik kas antrą dieną pildom tai, bet tiesiog jeigu vieną dieną per tas 3 savaites ar per 2 savaites šitoje vietoje praleidote, nieko tokio, visko būna, judam toliau. Kitas argumentas yra, kad daugelis žmonių pradėjo taupyti ir pradėjo atsidinėti atras tam tikras biudžeto taisyklės. Čia yra susimokėk savo pirmą, yra ten 50, 30, 20, yra ten 6 ar 16 stiklainių sąskaitai priklausomai nuo sąskaitų, kiek jų norėsite. Ir kartais sutinku konsultantus, kurie pasakoja, kad va čia tai tau tik šita taisyklė ir tik tai turi veikti. Visiška nesąmonė. Jeigu jūs atrandate taisyklę, kuri veikia jums, ir mes sakom, kad jūs atsidedat daugiau negu 10% pajamų, galbūt atsidedat netgi amžius dalinam iš 2 ir čia yra procentas, kurį atsidedat nuo savo pajamų ir tai matomai atves jūs iki jūsų tikslų, tai neklausykit tų patarimų, nes jūs darote gerą darbą, tiesiog tęskite tai ir ta strategija, kurios laikotės ir yra gera strategija. Paraleliai dėl greitų ir didelių rezultatų yra argumentas, kad jeigu mes turim didelę sumą, labai greitai pamatysite rezultatus. Investuojant 1000 ir gaunant per metus 10% gražą, kas yra 100 eurų, atrodo, ar tikrai čia verta, nes čia padalinam į mėnesius ir mes gaunam mažiau negu 10 eurų per mėnesį, tai nu, ar tikrai, o gal yra geresnių pasirinkimų. Dabar jeigu mes atsidedam 100 tūkstančių investicijas, 10% mums uždirba 10 tūkstančių, kas mums padengia kažkur 8-900 eurų per mėnesį. Staiga atrodo, visai čia toks neblogas pajamų šaltinis, kuris jau padengia visas būtinas išlaidas. Tai jeigu jūs turite didelį kapitalą pačioje pradžioje, jūs pamatysite rezultatus labai greitai. Jeigu jūs neturite didelio kapitalo pačioje pradžioje, jums reikės palaukti ilgesnį laikotarpį ir atsidinėti mažesnės sumas, bet per tą ilgą laikotarpį jūs tikrai galite pasiekti labai didelių rezultatų. Tas sudėtinių palūkanų skaičiuoklė yra toks neintuityvus pasirinkimas, tai tikrai paskatinsiu pasižvalgyti ir pasižiūrėti. Priminimas, kad nereikėtų savęs kankinti dėl kažkokių įpročių, kurių mes neturime. Tai reiškia, nesilyginam savo situaciją su kažkuo, kas jau tai daro 10 metų, ar ten dar net galbūt ilgiau. Tiesiog natūraliai pagalvokite, kur buvote prieš mėnesį ir ar esate geresnėje situacijoje. Tai trečioje savaitėje dažniausiai ta motivacija truputį nuslūksta, bet nepamirškite, kad jūs jau 2 savaitės iš eilės laikotės tam tikrų tikslų ir jūsų sąskaita jau pilnėja. Tie įpročiai, ypač per ilgesnį laikotarpį, pasimatys vis stipriau ir stipriau. Ir pamatysite, kad galbūt galite investuoti gerokai didesnės sumas. Tai trumpai aptariam būtent, ką daro sudėtinės palūkanos, parodžiau tą patį 10% efektą, parodžiau D sąskaitos. Priminsiu, kad jeigu jūs norite labiau pasižvalgyti ir jau žinote, kad galite investuoti ir galite toleruoti riziką, turiu praktinį eksperimentą, kur vienas iš mano portfelių yra būtent S&P 500, kuris yra rekomenduojamas dažniausių pasaulio knygų. Tai aš argumentuočiau, kad tas VUA pasirinkimas yra vienas paprasčiausių ir lengviausių investicijų ir mes šiandien 5 minutės per mėnesį praleidžiu tiesiog investuodamas 100 eurų į šitą pasirinkimą.
jau 90, kažkaip, beveik 100 subscriberių seka šitą portfelį, tai jeigu norit nukeliauti į profilį ir paspausti follow, visiškai nemokamai, tiesiog užsiregistravus pas Freedomą, galėsite sekti visus veiksmus, kurie yra labai paprasti. Perku VUA kartą į mėnesį. Tai prisijunkit, pasižvalgykit, galbūt pravers. Dar labai trumpa žinutė, jeigu pildote sąskaitą balandžio mėnesį, nepamirškite pasinaudoti promo kodu ir gauti iki 20 nemokamų akcijų, kurių viena vertė galėtų viršyti $600. Labai paprastai, jeigu pildote sąskaitą nuo balandžio 1 iki 30, 3 nemokamas akcijas gausite, jeigu pasipildėte virš 5000 eurų sumą, 20 tūkstančių ir daugiau duos jums 10 nemokamų akcijų, o jeigu viršėt 50 tūkstančių, tai momentaliai gaunate netgi 20 nemokamų akcijų. Ir kaip matot, vertė gali tikrai nudžiuginti. Vėl, argumentas labai paprastas, mes nukeliaujam į promo kodą ir suvedame arba April 5, arba April 20 ir April 5, arba April 50, 20 ir April 5. Ir čia yra tiesiog pačiam profilyje Enter promo code po sąskaitos pasipildymo. Ties čia baigiam trečią savaitę, nepamirškit, kad liko dar vienos savaitės iššūkis, pasidarykite visus šitus žingsnius, išmoko tikrai nemažai dalykų šį kartą ir manau pagrindinis dalykas yra aptarkit su pažįstamais arba su draugais, ką prijungėt prie pačio iššūkio, ar tai yra geras pasirinkimas, ar teisingas pasirinkimas, ar teisingai supratote, galbūt norite tam išnaudoti komentarų sekciją pačiame YouTube. Tai va, paliksiu praktinį eksperimentą čia nais, jeigu norite paspausti tiesiai keliauti į paskutinę seriją, kur mes būtent investavom tą patį 100 eurų, o tuo pačiu su jumis susitiksiu už savaitės jau ketvirtos savaitės iššūkyje.